Nors Lietuvoje tradicinė religija yra krikščionybė, pas mus visgi galima sutikti ir kitas religijas išpažįstančių žmonės. Apie tai, kokias dar religijas išpažįsta žmonės gyvenantys Lietuvoje, pasidalino į Prienus atvykusi sociologė Milda Lišauskienė. Renginio metu taip pat buvo eksponuojama fotografijų paroda Įvairovės veidai ir dalinamos nemokamos fotografijų parodos katalogo kopijos. Pasižiūrėkime. Kalbėti apie parodą, kurią pristatome su kolegom jums. Paroda vadinasi Įvairovės veidai. Yra skirta aptarti įvairias, pristatyti įvairias socialinės grupės visuomeniai, paskatinti, pažinti artimą, pamatyti, kad nepaisant žmogaus išvaizdos, įsitikinimų, kūno, rūbų, tai yra žmonės pirmiausia. Ir na, iš tiesų priminti apie tai, kad visuomenė pati savaime yra įvairi. Kad tas įsivaizdavimas mūsų, kad visuomenė yra vienalytė, yra toksai gana problemiškas vėliau mums tampa. Nes mes matome, kad kiekvienas žmogus turi savitų bruožų, savitų aspektų, savitą veiklą ir pripažinimas kito žmogaus savitumo yra mūsų bendrabūvio kokybės klausimas. Tai aš atvykau į Prienus pagal Europos socialinio fondo agentūros remiamą projektą, kurį inicijavo Lietuvos lygių galimybių kontrolieriaus tarnyba kartu su Lietuvos gėjų lyga. Ir mane pakvietė skaityti apie religijų įvairovę ir diskriminaciją dėl religijos. Kodėl jūs manote, kad tokia tema turėtų būti ir yra svarbi regionuose, rajonuose, ne tik didžiosiuose miestuose? Na, kai mes kalbam apie diskriminaciją, apie žmogaus teisų įgyvendinimą Lietuvoje ir iš to sekančią, galima diskriminacija yra įvairūs pagrindai, kurių pagrindų žmonės yra diskriminuojami. Tarptų pagrindų yra, pavyzdžiui, lyties, amžiaus, gali būti, kad žmonės yra diskriminuojami dėl seksualinės orientacijos, dėl įsitikinimų, dėl religijos. Todėl nėra Lietuvoje regiono, kuriame nebūtų aktuali vienas iš šitų paminėtų pagrindų. Jų yra ne tik tai, ką aš paminėjau, bet ir daugiau. Tai aš manau, kad aktualu kalbėti apie diskriminaciją įvairiais pagrindais visose regionuose Lietuvoje. Jūsų nuomonė, aplamai, kas tai yra religija? Kaip ją apibrėžti ir kaip suprasti galbūt tam žmogui, kuris nėra religingas arba net ir religingas, bet jis nesupranta, kad jis toks yra? Mhm. Na, žinot, aš manau, kad žmonių ir mokslininkų apibrėžimai dažnai skiriasi. Mes kaip mokslininkai žiūrim į religiją kaip tam tikrą socialinę, reiškia, struktūrą, kuri egzistuoja visose visuomenėse. Nėra visuomenių be religijos ir nebūtinai religija gali būti tai, ką žmonės galvoja, kas yra religija. Kitaip tariant, mes kaip sociologai sakom, kad nėra visuomenių, kuriuose nebūtų tokio reiškinio kaip religija arba kažko kito, kas atlieka tas pačias funkcijas kaip religija. Visų pirma, religijos funkcijos yra atsakyti į egzistencinius ir ontologinius žmonių klausimus, pateikti jiems tam tikrą jų gyvenimo aiškinimą, tam tikrą struktūrą, rėmą jų gyvenimui, tai mes kalbame apie pasaulėžiūrą. Ir taip pat sutelkti žmonės į bendruomenės. Ir tai yra pagrindinės religijos funkcijos. Tai yra visuomenių, kur viena ar kita religinė bendruomenė atlieka šitas funkcijas, o gali būti, kad šiuolaikiniame pasaulyje religijos funkcijas atliepia ir kitos tam tikros ideologijos, pavyzdžiui, nacionalizmas. Jūsų nuomonė, kaip pati religija keičia žmogaus gyvenimą, kaip keičia patį žmogų? Tai labai priklauso nuo, visų pirma, nuo religijos, nuo to žmogaus religingumo laipsnio.
Vieni žmonės, mes turime suprasti, kad nėra vieno lygio religingumo. Žmonės įvairiai yra religingi, vieni yra labiau praktikuojantis, kiti yra mažiau praktikuojantis, vieni yra tikintis, kiti galbūt yra labiau abejojantis. Įvairovė yra labai didžiulė ir gali būti, kad žmonės, kurie yra tikintis, kurie yra praktikuojantis, iš tikrųjų jų gyvenime, kasdienybėje religija užima didelę reikšmę ir turi didelį vaidmenį. Tai, pavyzdžiui, gali būti, kad religija įrėmina to žmogaus gyvenimą nuo ryto iki vakaro, kad jisai atsikelia iš ryto ir jau jisai pradeda su tam tikrų religinių skaitinių. Gali būti, kad jis baigia dieną su tam tikrų religinių skaitinių. Gali būti, kad jisai meldžiasi per dieną 5 kartus. Gali būti, kad religija veikia jo aprangos stilių. Gali būti, kad religija jo veikia gyvenimo būdą, ką jisai valgo, ko jisai nevalgo. Kitaip tariant, religija, mes dažnai galvojam apie religiją kaip apie tikėjimą, bet religija nėra vien tik tikėjimas. Ir religijoje yra taip pat praktikos, ir tos praktikos yra ir kasdienybėje. Tai nėra vien tik tai maldos, tai nėra vien tik tai kažkokios religinės apeigos, bet yra taip pat ir tai, ką aš jau minėjau, tai yra ir gyvenimo stilius, gali būti mityba, gali būti apranga, gali būti, na, tiesiog apskritai pasaulėžiūra, visa tai yra religija. Ar dvasingumas ir religingumas tai yra skirtingi dalykai? Tai matot, kaip aš manau, kad čia mes lietuvių kalboj turime tokį to buvimo dvasingų ir religingų labai šalia, na, tokie kaip ir šalia šitie atsiranda reiškiniai. Ir tas dvasingas, pavyzdžiui, kiek man yra tekę daryti tyrimus, Lietuvoje žmonės kalbėdami apie dvasingumą, kalba apie tą žmogaus kažkokį tai padidintą galbūt jautrumą, emocionalumą, galbūt apsiskaitimą, galbūt, na, kažkokį taip pat, lyg tai kažkoks jisai yra virš to tokio kasdieniško įprasto mums supratimo, koks žmogus turėtų būti. Religingumas dažnai yra siejamas su tokia, na, tiesiog religinė praktika, kad aš esu religingas, tai yra praktikuojantis, tikintis ir yra tada visuomenėje įvairūs vaizdiniai, ir, ne, ten religinga praktikuojanti, galbūt kažkokia tai davatka, kuri ten yra, vat, na, atitinka tos jau labai religingos, reiškia, samprata. O dvasingas, tai lyg tai yra kažkoksai, tai, na, žmogus atitrūkęs nuo tokios kasdienybės ar nepakilėtas. Tai čia yra lietuvių kalboje tokios tos sąvokos. Iš tiesų, mokslinė prasme, tai nesiskiria šitos sąvokos. Mes kalbam apie tai, kad ir religingi, ir dvasingi žmonės yra iš principo religijos tam lauke. Ir mes tik tai žiūrim jau tada, kaip jie tiki, kuo jie tiki, ir nedarome šitos perskyros, kad tas reiškia dvasingas žmogus yra kažkoksai tai kitoks. Mes kalbam apie, pavyzdžiui, religinius virtuozus, žmonės, kurie ypatingai daug savo gyvenimo atiduoda religijai, pavyzdžiui, ar ne? Tai gali būti religiniai virtuozai žmonės, kurie gyvena vienuolyne, bet gali būti žmonės tie patys tarp mūsų, tie pasauliečiai vienuoliai, ar ne, kurie atsisaka, reiškia, gyvenimo, tokiam pasaulietiniam gyvenime, na, kažkuria tai prasme ir yra itin pamaldus ir praktikuojantis. Kokie Lietuvoje religijos ir valstybės santykiai ir kurias religijas mūsų valstybė pripažįsta? Tai, žinot, pripažinimas yra, gali būti įvairiai suprantamas. Lietuvos konstitucijoje yra sakoma, kad valstybė pripažįsta 9 tradicinės religinės bendruomenės, bet iš tiesų juk negalima pasakyti turbūt, kad valstybė nepripažįsta tų religinių bendruomenių, kurios yra registruotos. Jeigu jos yra registruotos, tai jau valstybė jas pripažįsta kaip religinės bendruomenės. Tai valstybė iš tiesų Lietuvoje turi santykius su daug religinių bendruomenių ir praktiškai, jeigu sudėtume, tai yra šimtais. Tai jeigu žiūrėtume, kiek yra, pavyzdžiui, parapijų vien katalikų bažnyčios ar ne, ar sentikių bendruomenių, ar stačiatikių bendruomenių, tai jų yra daug ir šiuo metu iš tų tradicinėmis nesančių religinių bendruomenių, tai yra virš 180 religinių bendruomenių, kurios yra registruotos ir turi tos vėlgi pripažinimo santykius su valstybe. Bet Lietuvos valstybės santykiai su religija galima pasakyti, kad jie yra patys komplikuočiausi visoje Europoje, bent jau tiek mes žinome. Iš tiesų yra, na, religinės bendruomenės diferencijuojamos į kelis
kelias kategorijas ir iš tiesų valstybė yra tokia labai aktyvi dalyvė to religijos lauko, na, tokių ribų nustatymo, reiškia, vienos religinės bendruomenės yra laikomos tradicinėmis, kitos yra valstybės pripažįstamos, tada trečios yra registruotos, na ir žodžiu, dar yra tarp valstybiniai santykiai, tarp Lietuvos Respublikos ir Šventojo Sosto, kurie taip pat daro įtaką valstybės ir religijos santykiams. Žodžiu, situacija yra pakankamai komplikuota. Kartais, žiūrint iš šalies, atrodo, kad net ir dalis politikų nelabai supranta, kaip čia yra sudėtinga viskas ir kaip yra komplikuota ir kaip šitie komplikuoti santykiai tarp religijos ir valstybės iš tikrųjų galiausiai komplikuoja žmonių santykius tarpusavio. Na, kodėl mūsų valstybėje geriausios santykius valstybė palaiko ir turi Romos katalikų bažnyčią? Kaip taip gavosi? Na, aš manau, kad čia mes turėtume kalbėti apie pakankamai neseną istoriją Lietuvos valstybės gyvenimo, kada Romos katalikų bažnyčia suvaidino labai tokį stiprų vaidmenį, kuriant nacionalinę valstybę 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje. Ir tuo metu Romos katalikų bažnyčia palaikė nacionalinės valstybės kūrimą, dalyvavo jos kūrimo procese. Romos katalikų bažnyčia buvo aktyvi valstybės gyvenimo dalyvė tarpukario Lietuvoje. Ir Romos katalikų bažnyčia išlaikė pozityvų santykį su visuomenė. Ir na, buvo opozicijoje sovietiniam režimui. Ir tai irgi prisidėjo prie Romos katalikų bažnyčios, na, ypatingo santykio su atkurtaja Lietuvos Respublika 90-mečio pradžioje. Kokie religiniai judėjimai turi privilegijas mūsų valstybėje? Galite pavardinti? Privilegijų religiniai judėjimai neturi. Neturi, iš tiesų jie, kada religiniai judėjimai, kada registruojami yra kaip religinės bendruomenės, tai jie gali tikėtis tam tikrų mokestinių, reiškia, nuolaidų savo religiniai veiklai. Bet iš tikrųjų tokių, na, privilegijų, sakykim, kaip tradicinės religinės bendruomenės, tai religiniai judėjimai neturi. Valstybės pripažintos religinės bendruomenės yra keturios, kurios, na, jau vėlgi mes nelabai galim jas vadinti religiniais judėjimais, nes tai jau yra bendruomenės, kurios yra iš tiesų jau su istorija ir su tam tikra tradicija. Tai jų irgi privilegijos yra tokios, kad jie turi galimybę dėstyti savo tikybą mokyklos, ar ne, jų valstybė pripažįsta jų santokas, ko nepripažįsta, sakykim, tik tai, nu, iš tų bendruomenių, kurios yra registruotos, tom bendruomenėm, kurios yra registruotos tik tai. Kiek aplamai Lietuvoje yra tikinčių žmonių? Koks skaičius? Tai Lietuvoje save tikinčiais laiko maždaug 78% Lietuvos gyventojų, kurie sako, kad jie yra tikintis. Maždaug 14% sako, kad jie yra netikintis, o kiti arba nežino, arba nepasirenka. Jūsų paskaitoje teko girdėti, ir tai turbūt faktas, kad senoji Lietuvos baltų religija populiarėja ir jos pasiekėjų daugėja Lietuvoje. Kažin, kodėl taip yra? Tai iš tiesų gyventojų surašymo duomenys mums sako, kad išaugo Lietuvoje gyventojų, kurie save laiko senovės baltų tikėjimo pasekėjais. Tai nereiškia, kad jie visi laiko save Romuvos bendruomenės nariais, nes yra daugiau įvairių kitų bendruomenių, kurios taip pat galėtų būti priskiriamos senovės baltų tikėjimui. Kodėl išaugo? Geras klausimas. Viena vertus mes žinome, kad bendruomenė aktyviai kvietė savo narius pasakyti, gyventojų surašymo metu prisistatyti kaip senovės baltų tikėjimo bendruomenės nariais. Tai iš tiesų toksai mes matome ir europinis judėjimas buvo, kad reiškia pagonių bendruomenės buvo kviečiamos pasižymėti, parodyti gyventojų surašymuose, kad jie egzistuoja. Ir mes matome tą augimą praktiškai daugelyje valstybių. Na, kiti klausimai, tai kitos priežastys, kodėl senovės baltų bendruomenės narių išaugo. Aš sakyčiau, kad jeigu mes pažiūrėtume tą dešimtmetį tarp gyventojų surašymų, tai viena vertus buvo
akivaizdu, kad senovės baltų tikėjimo klausimas buvo viešojo gyvenimo darbotvarkėje. 2002 metais buvo bandymas senovės baltų tikėjimą pripažinti tradicinę religinę bendryje. 2004 metais buvo išventintas Krivis Jonas Trinkūnas, tai irgi buvo toksai viešai nuskambėjęs faktas ir aš manau, kad galėjo atkreipti visuomenės nuomonę. Kita vertus, mes stebime augimą visuomenės tokio kritinio požiūrio į Romos katalikų bažnyčios dalyvavimą viešoje erdvėje. Tai neatmestina galimybė, kad galbūt žmonės rinkdamiesi priklausimą vieną ar kitą religiniai bendruomeniai gali ir kritikuodami, norėdami nepriklausyti vienai religiniai bendruomeniai, renkasi alternatyvą priklausimą kitai religiniai bendruomeniai. Na, o kodėl senovės baltų tikėjimo religijos nėra pripažįstamos Lietuvoje iki šiol ir neįtraukiamos į registruotų religijų sąrašus, ar dėl to, kad jos neturi krikščioniškų ištakų? Iš tiesų, nu kaip čia sunku dabar ir pasakyti, žinot, šitas bandymas pripažinti senovės baltų tikėjimo bendruomenę Romuvą valstybės pripažinta religinė bendruomenė atvėrė tokią labai įdomią visuomenėje diskusiją apie tai, kas yra religija, kas yra tradicinė religija, kas nustato, kas Lietuvoje yra religija. Ir šitose diskusijose mes pamatėme, kad ne tik tai valstybė dalyvauja šitose diskusijose, ne tik Romuva, kuri suinteresuota pusė ar ne, bet taip pat ir kitos religinės bendruomenės. Ir konkrečiai šiuo atveju mes matėm Lietuvos vyskupų konferencijos taip pat poziciją, kad Romuva nėra religinė bendruomenė ir todėl neturėtų sulaukti valstybės pripažinimo, kad nėra tradicinė religinė bendruomenė, kad istorinių požiūrių netitinka, reiškia, kriterijų valstybės pripažintos religinės bendruomenės statusų įgauti. Tai šitie klausimai visi iškilo viešose diskusijose. Ir tikrai, turbūt visuomenė turėtų ir spręsti galiausiai kartu su politikais, kaip, kas bus pripažįstama iš tų religinių bendruomenių, iš kitos pusės. Klausimas galėtų būti ir kitaip nukreiptas, klausiant, ar tikrai ir kiek valstybei reikalinga turėti tokią sudėtingą valstybės ir religijos santykių sistemą, kurioje patys politikai dažnai painiojasi, žmonės nebesupranta, kas yra bandoma pripažinti, ko bandoma nepripažinti. Ir galiausiai yra, šitokių santykių pasekmė yra tokia, kad galiausiai dalis žmonių Lietuvoje yra marginalizuojami, atsiduria užrybyje kažkokio tai įsivaizduojamo religinio gyvenimo ir jaučiasi nepilnaverčiais piliečiais. Visi turbūt ir dauguma žino tokį reiškinį kaip merkinis piramidė. Kokia jūsų nuomonė apie šį prieštaringai vertinamą reiškinį? Na, man teko šiek tiek tyrinėti merkinės piramidę ir aš vertinu merkinės piramidę kaip naują religinę organizacija, religinė bendruomenė, religinį reiškinį. Pradėjom nuo religinio reiškinio, o dabar jau mes matome ir tam tikrą religinę organizaciją. Iš tikrųjų, tai yra nauja religinė tradicija, besiformuojanti, dar nuolat kintanti. Tai yra visiškai normalu šitame etape. Tai iš tikrųjų, nuo 2002 metų, kada piramidė buvo pastatyta, iki šių metų praėjo tik 17 metų. Tai religinių bendruomenių istorijos atžvilgių, tai iš tiesų, tai yra tik tai pačios užuomazgos tos naujos religinės tradicijos ir žvelgiant iš religijų istorijos perspektyvos, tai dar reikia palaukti ir pasižiūrėti, kaip toliau viskas klostysis. Bet man kaip religijotyrininkai, tyrinėjančiai šitus reiškinius, tai be abejo yra labai įdomu matyti būtent tą formavimas ir kaip žmonės priima šitą reiškinį.